Kiekvienoje klasėje mokosi skirtingos asmenybės su skirtingais poreikiais, lūkesčiais, gebėjimais. Dažnam mokytojui kyla klausimas, kaip turint ribotus laiko ir žmogiškuosius išteklius mokiniams sudaryti tokias galimybes, kad jie pasiektų aukščiausią jiems įmanomą išmokymo lygį. Vienas iš būdų – diferencijuoti pamokos medžiagą, metodus, vertinimą. Tačiau tai labai apkrauna mokytoją, o rezultatas nėra toks, kokio norima. Jau ne pirmus metus Karmėlavos Balio Buračo gimnazijoje sėkmingai praktikuojamas išorinis diferencijavimas. Skirtingų lygių mokymas taikomas ne vienos klasės viduje, bet tarp paralelinių klasių. Esminis diferencijavimo tikslas yra kiekvieno mokinio mokymosi sėkmė. Ir būtent dėl šio tikslo pats procesas yra nepaprastai svarbus. Nes nėra mokytojo didesnio iššūkio, kaip dirbti taip, jog kiekvienas mokinys jo pamokoje patirtų sėkmę, darytų pažangą, vadinasi, auktų ir tobulėtų. Ugdymo diferencijavimo tikslas – atsižvelgiant į mokinio gebėjimus, motivaciją ir poreikius, sudaryti jam palankiausias sąlygas pasiekti aukščiausią įmanomą mokymosi lygį. Ta idėja kilo jau senokai. Pirmą kartą pabandėme, turbūt gal dar kokiais 1998 metais, mobiliom grupėm pagal gebėjimus skirstėm tik matematikai, bet kai mūsų mokykla gavo gimnazijos vardą, tai buvo 2007-aisiais jau, vėl atgimė tą idėją tiesiog gimnazijiniam klasėm pabandyti. 2007-2008 mokslo metų ir įvyko pas mus šitas skirstimas į grupės pagal gebėjimus, pagal poreikius, pagal motivaciją, matematikos ir lietuvių kalbos pamokose. Pagrindinis gal motyvas buvo tai, kad būdavo visą laiką dėmesys skiriamas į tuos silpnus. Tai ten, jeigu pažiūrėtumėm senesnius tos protokolus, tai viskas eina tik tai tiem, kad būtų silpniem gerai. O ką daryti tiem, kurie stiprus yra? Jūs atsit patys išsikapstysit. Tai va ta pagalba būtų stipriem mokiniam. Jums atrodydavo, kad Kaune yra geresnis įsilavinimas, geriau teikiamas. Tai va tokia, gal sakykime, kad sulaikyti vaikus, kad jie galėtų ir pas mus gauti labai aukšto lygio, labai kokybišką išsilavinimą. Padirbėjus porą metų, panalizavus, pasikalbėjus su pačiais mokiniais, su mokytojais, su tėvais, jau buvom garantuoti, kad tai darysime ateity ir pradėjome tai įgyvendinti jau nuo 5 klasių. Ir jau tada įtraukėme ir anglų kalbą. 6 žingsniai, kaip įdiegti diferencijavimo sistemą mokykloje. Pirmas žingsnis – poreikių išsiaiškinimas. Viena iš sėkmingo diferencijavimo sąlygų. Jeigu aš žinau mokinio poreikius, interesus, jeigu aš žinau jo pomėgius, jeigu aš žinau, kas jiems sekasi, ką jisai mėgsta daryti, tai man gerokai bus lengviau įtraukti jį į veiklas. Pirmas iš kriterijų, kad mokytojo vertinimas be abejo testai. 4 klasė yra testukai, lietuvių ir matematikos, ir tokiu būdu iš tikrųjų yra nustatomas jų tas mokymosi lygis. Gimnazijos kolektyvas suskirstė vienos rauto mokinius į 3 grupes pagal gebėjimus ir poreikius. Iš tikrųjų, tai mes vaikus diagnozuojam. Lituanistai, aš žinau, kad netgi po pusmečio. Matematikai tikrai kiekvieną pavasarį mes rašom diagnostinius testus ir vaikai turi galimybę pereiti į kitą grupę. Jeigu matom, kad jisai geba, matom, kad jisai motyvuotas, matom, kad jisai nori, be abejo, tą pačią dieną sudaromos sąlygos jam. Ir jokių būdų netaikoma praktika, kad pavyzdžiui, stipriausia grupė yra tik tai tiek vietų ir jokių šiukštų nepateks ten iš vidutinės arba silpnosios priešingai. Mes matom, kaip tas vaikas jaučiasi tarp visų. Jeigu jisai, pavyzdžiui, nesijaučia tvirtai, negali savęs atskleisti pilnai, mes kalbam su vaiku. Jeigu jisai nori pabandyti žemesnio lygio, tai jisai pabandu. Ar sunku pereiti į aukštesnio lygio grupę? Matematikoje buvau bendriniam lygiai, B lygiai. Ir
aš per pusmetį sugebėjau pasikelti ir man buvo pasiūlymas eiti į aukščiausią lygį. Man teko lietuvių kalbą pakeisti. Atėjau, tai nebuvo tenais taip, kad manęs engto ar dar kažką, kaip tik su manim dirbo. Kai mokiniai yra tarp savo lygio, jie geriau jaučiasi psichologiškai. Tada nebaisu per pamoką pasakyti savo nuomonę. Antras žingsnis – darbo grupės sudarimas. Darbo grupė diferencijavimo klausimais būtinai turėtų eiti pagalbos vaikui specialistai, pagalbos mokiniui specialistai. Tai yra psichologas, socialinis pedagogas, specpedagogas. Be jokios abejonės į šitą darbo grupę turėtų eiti tie žmonės, kurie labai gerai pažįsta mokinį. Mes tą grupę sudarėm, kadangi buvo bendraminčių. Su kolegom reikėjo labai daug kalbėti. Matematikai labai greitai mane suprato. Labai reikėjo įkalbinėti kitų dalykų mokytojus. Tai įsivedėm pagal vidurkius, fizikos, chemijos ir biologijos. Padarėm taip, kad stipriausia grupė būtų pati didžiausia, nes jie patys dirba savarankiškai, patys nori ir patys domisi. Paskui pačių silpnių vaikų buvo pati mažiausia grupė. Tai kai tų vaikų silpnų yra mažai, tai gali kiekvienam skirti daugiau dėmesio, pasižiūrėti su juo kiekvienu. Mokytojui vesti pamokas yra daug paprasčiau ir rezultatų kaip mokytoja aš tikrai pasiekiu daug geresnių. Aš netgi po pirmo semestro labai gražiai matau pažangą, kiek mes galime su vadovėliu pažengę į priekį su stipriaja grupė ir kiek tuo pačiu vadovėliu mes esam pažengę su silpniausia grupė ir matome rezultatus. Kai mes pamatėme, kad mūsų vaikų rezultatai kyla ir baigiamųjų netgi klasių egzaminų rezultatai kyla, tai kažkaip tai skeptikai ir pasidavė. Trečias žingsnis – pokalbiai su mokyklos bendruomenė. Iš pradžių visi mokytojai norėjo dirbti tik su stipriaisiais mokiniais, tačiau nuomonė greitai pasikeitė. Bet šitas nuogastavimas pasibaigė po 2-3 mėnesių. Priešingai, iššūkis gabiųjų grupiai yra labai didelis. Mokytojas turi ruošti, nes ten mokiniai moka ir geba ir diskutuoti, ir analizuoti, ir iššūkius savo visokius iššaukti. Mokinių tėvai nuogastavo, kad trečiosios grupės vaikams bus priklijuota nevykėlio etiketė. Iš jų bus tyčiujamasi. Mes vedėm tėvų susirinkimus. Tėvam viską aiškinu. Tėvai galėjo bet kada klausti, bet kada domėtis, jie ateidavo. Kažkaip tai sunkumų didelių kaip ir nekilo. Silpniausia tėvų nuomonė buvo be abejo, mūsų vaikai nurašyti, mūsų vaikai čia antrarūšiai. Mes gebėjom įrodyti, kad jokių būdų, kad būtent rūpestis jų vaikais ir yra pagrindinis mūsų dalykas. Trečioji grupė, visų pirma, jie neturi, nemato tokios konkurencijos, sakykime. Jie neturi bendraklasių tokie, kurie per 3 sekundės kelia ranką ir arba netgi rankos nekeldami iš karto bando atsakyti. Reiškia, jie jau lieka kaip ir nuošaliai. Vienas kažkuris atlikęs namų darbus, jis turi galimybę būti pirmas. Rytoj jis turi galimybę būti pirmas. Jis jie pasinaudoja ir įsivaizduokite, koks yra rezultatas. Reiškia, kitą dieną jis vėl nori atlikti namų darbus ir vėl būti pirmas. Tai vat, iš karto atsiranda ta motyvacija tokia. Kaip priėmėte žinią apie diferencijavimą? Anglų kalbos, tai na, irgi jam buvo labai sudėtinga rašyti, kadangi lietuvių kalbos rašybos ir skaitimo problemų buvo, tai su anglų, žinoma, tuo labiau. Ir jis ten, sakyčiau, taip susitupėjo, o taip ir perėjo į stipriausią grupę. Labai džiaugiasi, kad yra išskirstyta vaikai pagal pajėgumus ir gali pilno intensyvumo dirbti. Ketvirtas žingsnis – pasirengimas diferencijuotoms pamokoms. Tie mokytojai, kurie dirba su gabeisiais vaikais, jiems reikėjo labai smarkiai pasitemti, todėl kad gabieji vaikai, jie daug reikalauja. Kada tu dirbi su silpnais vaikais, tai pirmiausia, apie ką reikia galvoti, apie tai, kad tas vaikas paprasta kalba suprantama, ryšyje su gyvenimo ir galbūt su kitais dalykais, jisai suprastų tą temą. Tai nėra lengva. Tada ieškai vaizdų, kažkokių filmukų, kažkokių pavyzdžių paprastų iš gyvenimo. Tas siekimas, mato, turi būti laiptelis. Tas laiptelis neturi būti per aukštas. Tai kaip per dėlį iššūkiai vaikams sukeliami, irgi yra negerai, jie nepajėgus jų įspręsti. Kai per maži, va tada jam yra
irgi negerai, nes jis tada gali aptingti. Mokytojui nauda yra tokia, jis gali numatyti vieną žingsnį į priekį visą laiką. Ir dar vienas dalykas, jie yra galimybė, labai didelė galimybė tam vaikui padėti. Kadangi visą laiką matai, gali kontroliuoti ir planuoti. Mokytas turi stebėti išmokimą ir pačioj proceso eigoj. Galvoti, kaip organizuoti mokymą, kad būtų tenkinami kiekvieno mokinio poreikiai. Penktas žingsnis – tvarkaraščių sudarimas. Pirmas mūsų kartas, ko gero, ir žlugo dėl to, kad tvarkaraštį buvo labai sunku sudaryti. Kai atsirado daugiau draugų ir pasekėjų, mokytojų, daugiau tokių, kurie palaikytojų, tai tada buvo galima lengviau sudaryti tvarkaraštį. Įdomiausia buvo tai, kad dvi klasės skyla į tris grupes. Ir vienu metu visas rautas mokinių turi išsiskirstyti. Tai truputėlį sudėtingiau buvo sudaryti tvarkaraštį, nes negali lengvai pajudinti. Šeštas žingsnis – pažangos vertinimas ir plano tikslinimas. Mokinių daroma pažanga ir yra tas kriterijus, kad einame teisingų kelių. Remiantis pažangos dydžių, mokykla turėtų priimti ir daryti pokyčius. Paprastai gale mokslo metų mes darome diagnostinius testus ir tada lyginamoji analizė. Aš turiu prieš akis praeitų metų vaikų testus ir šių metų. Ir tuos skirtumus aš matysiu puikiai ir galėsiu tada jau spręsti, ar vaikai patobulėjo, kaip jiems sekasi ir kokios temos galbūt tai yra mano klaidos, kaip aš jas pateikiau, galbūt jie kažką nesuprato, galbūt nebuvo akcentuota tinkamai. Ir man lengviau, ir vaikam lengviau. Ką davė mokiniams, mokytojams ir visai gimnazijai diferencijavimo įdiegimas? 9 klasės nuo gimnazijos laikų diferencijuoti, vat šimet, jau praeitą pavasarį, iš tikrųjų pasipylė šimtukai. Sumažėjo neigiamų įvertinimų, pasirinkimas po 10 klasių yra lengvas. Ankstyvasis diferencijavimas išorinis, galiu teikti, kad padeda mokiniams vėliau renkantis jų studijas, planuojant karjerą, nes mokiniai žino, numano, kam jie jau yra gabus ir kam tikrai negabus. Nelaiko tai savo kažkokiu trūkumu, bet tiesiog žino, kur yra jų kryptis, kur yra jų privalumai ir kryptingai to siekia. Nauda yra mokiniui tai, kad jis, būdamas tarp tokių kaip jis pats, tarp lygių, jis gali tobulėti kaip asmenybė. Labai stipriai gali tobulėti. Toliau mokytojui negali sėdėti vietoj, turi judėti į priekį, turi prisitaikyti. O mokyklai, tai manyčiau, gimnazijos vardas, tai nuo to tik tai stiprėja. Vaikai patiria mažiau streso visų pirma. Taip, jie jaučia komfortą, sakykim, klasėj ir bendraudami su tais pačiais mokiniais. Nėra tokios agresijos, nėra tokios baisios konkurencijos. Man tas dalykas, jeigu patinka, aš tikrai ir egzaminą galiu geriau išlaikyti, nes aš jau daugiau žinių turiu. Na tai visi galbūt darbingesnė aplinka, visi labiau dirba. 9 klasė nebuvom susipažinę su savo paraleliniam klasėm ir buvo puiki proga praplėsti draugų ratą. Kaip tik įdomiau gali, daugiau draugų susirandi, daugiau ryšių būna. Jo, draugų susirandi ir manau 45 minutės atsėdėti atskirai nuo draugų tikrai nėra problema. Patarimai. Aš manyčiau, kad tikrai reikėtų nebijoti, reikėtų daryti viską, ką mes galim savo mokyklų, gimnazijų viduje, ribose. Tai, ką galime, kad pagerinti mokymo kokybę, kad pagerinti tiesiog aplinką, kurioje pats mokinys ugdosi, tobulėja. Pagrindiniai patarimai – darykite tai. Jūs pamatysit, kad jums žymiai lengviau. Vaikai ateina jūsų pamoką, nusiteikia visiškai kitaip, nes jų nuotaika gerai. Akivaizdu viena, kad jeigu mokyklos nesiriš bet kokio lygio diferencijavimui. Diferencijavimui, kai vienoj klasėj mokomi skirtingų gebėjimų mokiniai, tai iš tikrųjų, jeigu nesiriša tam keliui, tai nemaža dalis mokinių nepatirs mokymosi sėkmės.